nukleotidai. Su Kristu šitaip gražiai į tą visą smaigalį, kad jau tai taip tiksliai atitiktų žmogaus ten tą, prie ko jisai prisišiurbė, tai sako, nu, kažkaip tai kitaip. Labai, va čia ir rašo, aš tiesiog neįsivaizduoju, kaip tai galėtų gamtoje įvykti. Ir jie visų labai ramiai ilgai gana susirašinėjo, kalbėdami apie tai, kad tas daiktas galėjo vis dėlto pabėgti. Bet finaliai jie sutarė, kad jeigu apie tai pradės loti visi, tai labai pakenks mokslui ir ypač Kinijoje. Ir jie nusprendė tada konspirologijai vienu žodžiu padėti tašką ir pranešė, kad čia viskas yra gerai. Ne, ir žurnale Nature buvo atspausdintas vat, sekotiros ten tas visas reikalas, kad čia va labai natūralus, labai fainas, kad vienu žodžiu ten iš kažkur tai susijungė tūkstančių kilometrų atstumu gyvenančių gyvūnuose gyvenantis virusai, jie susimutavo ir taip įvyko. Ir jie šitą bet dabar išlindo va šitie dalykai, kurie negali dabar nuslėpti, nes jau kongresas, Jungtinių Valstijų kongresas šitą gavo. Čia kaip po to, kai buvo, nu va čia, matyt, aišku, karų su Kinijoje kontekste, bet va toksai daiktas įvyko su to COVID-u. Ir aš manau, kad mes tokių dalykų dar sužinosim. O Lietuvoje, kaip jie skuba, aš tau pasakysiu. Man tėtis vienas, 8 metų mergaitės, rašo, sako, nu net juokinga, koks tai yra, nu biznis. Dabar vaikams dalina tos testukus. Taip, testus. Antigeno testus. Tu manai, kas nors rūpi, koks rezultatas? Ne, niekas. Jiem tiesiog meta ir sako, ant kitos pusės užrašyta, vyriausybė meta, jau čia viskas nupirkta už mūsų pinigus, ant kitos parašyta, made in China. Kažkaip tai labai viskas tai yra keista. Sausio 12, tai veik sausio 13, Sofijoje, Bulgarijoje irgi įvyko masiniai mitingai. Ir būtent protestai dėl vyriausybės pandemijos valdymo ir būtent ta pati veik programa. Taip pat buvo užkertas, labiausiai paskutinis laštas buvo vaikų skiepimas po 12 metų. Irgi opozicija pateikė ultimatumą, jeigu jūs iki sausio 12 nešauksit, mes, žodžiu, pradėsim protesto akciją, akcijas masinant. Bet įvyko irgi, pasirodo, kad Bulgarija irgi šiuo metu valdo po rinkimų jauna valdžia, Seimo pirmininkas apie 30 metų, kaip ir mūsų Čmilytė, staiga jisai pareiškė, kad jisai pasigavo COVID-19, savo izoliavosi, tada visa aukščiausia valdžia, kuri su juo bendravo, irgi savo ir tada nebuvo su ko dalybų pradėti. Ir tada, aišku, tas mitingas įvyko, ir va čia irgi atkreipkite dėmesį, kad lygiai tas pats, ką pasakojo va, ir dabar mūsų žiūrovas, irgi apie Sofiją kordonai policijos žiedų, stabdantis, bandė apgręžti, taip pat policijos postai visose gatvėse vedančiose į tą centrinę aikštę, kur viską veda. Žodžiu, 300 maždaug tūkstančių žmonių susirinkę protestuoti, irgi be smurto, be agresijos, bet irgi taip, parlamente buvo gal tik tai vienas likęs Seimo narys, visi pabėgę, tai irgi valdžia bijosi žmonių. Irgi pasirodo, kad irgi, aš manau, kad tik Lietuvoje, pasirodo, kad ir visur yra, ir Bulgarijoje taip pat yra ekstremalios situacijos centras yra sveikatos apsaugos ministerija. Neko kita, irgi tas pats. Ir pasirodo, kad irgi yra, sėdi tie patys ekspertai, tai yra stomatologai, akušeriai, patarinėjai vyriausybei pandemijos. Taip sakant, ne vieno virusologo, ne vieno imunologo, ne vieno infekcinių lygų specialisto, kažkokie visai kiti. Ir pasirodo, va tai to paaiškėja, kad na, teisinasi valdžios žmonės sako, žinot, mes gal norėtume sušvelninti tas priemonės toliau, bet mes turim įsipareigojimus Briuseliui ir vykdom Europos Sąjungos ir Europos komisijos direktyvas. Jie šitai pasakė galų taip, gale, taip, ne? Bulgarijoje. Pas mus tai pasirodo, kad ir mūsų tie visi ekspertai, kad jie yra tik tai figos lapelis, bet jie irgi nieko jiegi nesprendžia, nėra patrainėjantis. Ir mūsų vyriausybė irgi, jie irgi vykdo Europos Sąjungos direktyvas, rekomendacijas,
Bet tai nėra net tokių rekomendacijų, kokias jie čia susigalvojo. Jie nori būti šventišni. Ne, yra. Bet jos nėra oficialios ir viskas čia yra įsipareigojimai Europos taip, komisijai varšiai ir viskas vyksta pagal vieną kurpalių. Bet kadangi na, tų klausimų yra labai daug ir labai rimtų, įskaitant ir cenzūrą, prasme, globalią cenzūrą šiuo atveju ir žiniasklaidos, ne visos, aišku, ačiū Dievui, šališkumą, reiškia, ir įtaka to paties Bilo Geitso fondo žiniasklaidai, skiria lėšas po kelis milijonus tokioms, reiškia, žiniasklaidos priemonėms kaip BBC, CNN, vokiečių pagrindiniams kai kuriems leidiniams, reiškia, sakant, na, tai tada visi sustoja į tą, nežinau, kartelę, kaip jį pavadintume, ar ne, ir skleidžia šališką informaciją. Tai kokia gali būti, koks gali būti mokslas be mokslinės diskusijos? Jeigu galima tikėti kažko tai, bet aš netikiu mokslo, kur nėra mokslinio metodo. Kur nėra kritinio mąstymo. Diskusija ir kritinis mąstymas ir abejonių kelimas ir klausimų uždavimas yra mokslo sudėtinė ir būtinoji dalis, reiškia. Tai net, jeigu nebūtų tų klausimų, labai nemalonių klausimų, ar ne, tai galima galvoti, kad na, jeigu labai rimtos tos problemos, reiškia, ir ta grėsmė to viruso didžiulė tokia milžiniška, ar ne, bet faktai sako, ką kita, jeigu mes pažiūrėtume į statistiką, tai aš dabar jau teigiu, kad nuo praėjusių metų vasario pabaigos Europos Sąjungoje pandemijos nebėra, žiūrint į vieną svarbiausių rodiklių, tai yra perteklinį mirtingumą. Taip jisai pasviruoja, bet jisai neviršėja 19, 18, 17 metų dydžio. Ir kodėl tai svarbu? Statistika, duomenis, jais reikia remtis ir mokslę, ir priimant politinius sprendimus, reiškia. Uždaviau trims institucijoms klausimus dėl statistikos, kadangi ekonomikos komitetas, kuriame darbuojasi, atsakingas už statistinių sistemų parlamentinio kontrolę visoje Europos Sąjungoje. Ir trys institucijos, Eurostatas, kita prižiūrinti institucija, reiškia visą statistiką, ir Europos lygų kontrolės ir prevencijos centras, reziduojantis Stokholme, visi man patvirtino, kad vienintelis statistinis rodiklis patikimas, susijęs su COVID-u, bet ir su kitais dalykais, tai yra perteklinis mirtingumas. Visi kiti atvejai, COVID-19 atvejai, kurios nustato PGR testai, COVID mirtis, kurios yra PGR testo nustatytų atvejų pasiekmė, ar ne, prasme, jie yra abejotino švelniai tariant patikimumo. Ir šitas klausimas taip pat labai svarbus, bet jisai taip pat neatsakytas. Tai tie neatsakyti klausimai ir skatina žmonės ir kitus burtis profesionalus į organizacijas. Vokietijoje atliktas yra visuomeninis tyrimas COVID šitos pandemijos, reiškia. Ir apie 150 žmonių liudijo tame tyrime ir ta pati Šveicarija, reiškia, mokslininkė viena, kuri bendradarbiauja daug metų su Pasaulio sveikatos organizacija, ir kuri pamatė dar prieš 14 metų pokyčius, reiškia, pandemijos sąvoka keitėsi, dabar jau keitėsi, yra siūlymas, reiškia, sudaryti pandemijos sutartį tarp visų valstybių narių Pasaulio sveikatos organizacijų, reiškia, kas čia per sutartis, ko grįstas sąvokos apibrėžimas pandemijos, reiškia, jinai matė iš vidaus tos pokyčius, na ir taip pat liudijo šitame komitete, reiškia, ir kiek žinau, šį mėnesį turėtų būti paskelbti rezultatai to tyrimo, reiškia, kuris, na, aš manau, turėtų būti atliekamas ir tikriausia visose parlamentuose, valstybėse narėse ir taip pat Europos parlamente. Tikiuosi anksčiau ir vėliau tai įvyks.